Laba diena, aš esu Daiva Pagujienė ir dirbu Šiaulių rajono savivaldybės etninės kultūros ir tradicinių amatų centre kultūrinės veiklos vadybininkė ir noriu pristatyti naują edukaciją skirtą moksleiviams, kuri vadinasi Edukacija ženklų pasaulis medžio dėžutėje. Šios edukacijos tikslas yra supažindinti moksleivius su senovės pačiu galbūt svarbiausiu trobos baldo skryne, jos simbolika ir ornamentais, kuriais žmonės puošdavo tą skrynę, supažindinti su ženklais, gyvatėmis, žalčiukais, saulutėmis ir kitais, aptarti jų simboliką, ką jie reiškia. Dalyviai gaus dėžutę, kuri yra labai panašiai į senovinę skrynę. Ta dėžutė bus jau nugruntuota, jiem beliks tik tais nusispalvinti, nusidažyti ją norimą spalvą ir pasipuošti ornamentais. Tie dalyviai, kurie neturi labai didelių gebėjimų piešti, mes pasiūlysim jiems įvairius pavyzdžius, kuriuos bus galima persikelti ant dėžutės ir tada jie dažų pagalba nusispalvins. Ir galutiniam rezultate dalyviai turės va šitokią gražią dėžutę ir namo parsineš savo rankomis puoštą dėžutę, toks kaip ne tik jis bus praktiškas daiktas, bet ir kaip meno mažas kūrinys, kuris tai kupinas lietuviškos kultūros dvasios. Mūsų šios edukacijos tikslas yra skatinti dalyvių kūrybiškumą per praktinę veiklą, ugdyti estetinį pojūtį ir skatinti domėjimąsi kultūros paveldu ir jį puoselėti bei išsaugoti.